Aš esu Karolis Dambrauskas, esu sociologas ir dirbu Lietuvos socialinių mokslų centre, jaunesniojo mokslo darbuotoju. Ir šiandien ketinu šiek tiek papasakoti apie savo tyrimą, kurį atlikau disertacijai. Mano tyrimas buvo apie žemės grąžinimą pietryčių Lietuvos regione. Ir tame tyrime aš siekiau geriau suprasti, kaip žemės grąžinimą po sovietmečių šitame regione veikia arba neveikia etniškumo faktorius. Na ir taip pat kokį poveikį pats žemės grąžinimo procesas turėjo etniškumui, kai kalbam apie pietryčių Lietuvos regiono tautinių mažumų kilmės gyventojus. Patį tyrimą inspiravo keletas dalykų. Pirmiausia, tai tokių tyrimų nėra daug, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Tyrimų, kurie būtų skirti etniškumui, nacionalizmui, tautinių mažumų reikalams, yra Lietuvoje atlikta nepriklausomybės laikotarpiu ganėtinai nemažai. Plačiai yra tirtas tautinių mažumų atstovų identitetas, įsidarbinimo galimybės, tarkime, integracija, liečiantys klausimai. Tačiau tyrimų, kurie būtų skirti materialiai tautinių mažumų gyvenimo pusėje arba aspektams stokojama, manau. Ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl aš pasirinkau tirti žemės grąžinimo klausimą. Taip pat šis klausimas kai kurioms Lietuvos tautiniams mažumoms yra aktualus, buvo aktualus ir tebėra aktualus. Konkrečiai kalbant apie žemės grąžinimą, Lietuvos Lenkų atstovai yra minėję, kad tai yra vieno aktualiausių šiai tautiniai mažumai problemų. Tad mano pasirinkimą taip pat lėmė nemaža dalimi ir tai, kad patys tautinių mažumų atstovai įvardinė šį klausimą kaip jiems aktualų. Taip pat kaip mokslininkai, kaip sociologą, mane sudomino šitą temą dėl to, kad yra nemažai studijų, etnografinių tyrimų, antropologinių tyrimų, kuriuose dekolektivizacijos procesas po sovietmečių yra nagrinėtas. Konkrečiai, tarkime, tokios šalyse kaip Rumunija arba Slovakija. Tačiau mokslininkai, kurie tyrė šį procesą, nedaug dėmesio skyrė etniškumo aspektui arba tautinių mažumų problemams, nors tie tyrimai buvo atlikti regionuose, kuriuose didelę gyventojų dalį sudaro tautinės mažumos. Konkrečiai, tarkime, jeigu kalbėtumėme apie Rumuniją, tai būtų vengrų mažuma Transilvanijoje arba vengrų mažuma Slovakijoje, dažniausiai daugiausiai pietinėje Slovakijos dalyje. Tai kadangi šios problemos yra nagrinėtos, bet ne taip, kaip galbūt norėjosi man, aš nusprendžiau grįžti prie šių klausimų tik tai truputį kitų rakursų ir na, tokiu būdu pateikti išsamesnį galbūt šių postsovietinių, postsocialistinių reformų vaizdą tiek lietuviškai auditorijai, tiek ir tarptautiniai auditorijai. Galbūt tokia būtų tyrimo problematika. Dar viena priežasis, kuri inspiravo šitą tyrimą, buvo ta, kad mokslininkai, kurie tyrinėjo nacionalizmo klausimus, kurie liečia tautinių mažumų problemas arba integraciją po sovietmečio vidurio rytų Europoje, pastebėjo tokį reiškinį, kurį vienas mokslininkų, toks Rodžersas Brubeikeris, vadino nacionalizuojančią valstybę. Vartodama šitą terminą, jisai turėjo omeny šalį, kurios elitai, šalį supranta kaip tokią, kurią kuria tam tikra titulinė tauta ir kuri yra kuriama tai būtent tituliniai tautai. Tačiau su šita sąvoka buvo tokia problema, kad ta nacionalizuojanti valstybė buvo ir nacionalizuojanti, ir nacionalizuojama. Tai kaip ir veikėjas, ir toks objektas. Vėliau patį šio sąvokos autorių ėmė nebetenkinti šitą sąvoką analitiniu požiūriu. Ir jisai teigia, kad moksliniuose tyrimuose svarbu visko nesuvesti į vieną paaiškinimą, kad etniškumas
gali ir atidengti labai daug prasmių, ir pateikti labai daug atsakymų, bet tuo pat metu ir labai daug dalykų paslėpti. Kitaip tariant, kad tai neturėtų būti kažkokia viena dominuojanti analitinė kategorija, kurią būtų galima paaiškinti viską. Tad man buvo įdomu pažiūrėti šitame tyrime, ar tikrai etniškumas gali paaiškinti visas problemas, kurios tautinių mažumų atstovams kilo, siekiant susigrąžinti savo žemę pietryčių Lietuvoje, ar ne, ar galbūt yra kažkokie kiti faktoriai ir veiksniai, kurie gali paaiškinti tas kliūtis, kurios žmonėms iškilo. Ir taip pat pasižiūrėti, ar patys tautinių mažumų atstovai interpretuoja tas nesėkmes kaip nulemtas kažkokių etninių, iš ankstinių nusistatymų ir panašiai. Tai kitaip tariant, pažiūrėti ne tik ar objektyviai ta etniškumo įtaka buvo žemės grįžinimo procesui, bet ir ar jinai buvo subjektyviu lygmeniu. Tai yra, ar patys žmonės įsivaizdavo, kad sunkumai, kuriuos jie patiria siekiant susigrąžinti žemę, yra dėl to, kad jie yra tam tikros etinės kilmės arba tautinės kilmės. Kas dar įdomu, kalbant apie posovietmečių pradėtą žemės grįžinimą, yra tai, kad procesas yra vis dar nepasibaigęs, yra keli tūkstančiai žmonių, Vilniaus mieste daugiausia, kuriems žemė iki šiol nėra atiduota. Jie jos vis dar laukia dėl įvairių priežasčių, bet sakykime taip, kad tas procesas jisai vis dar tęsiasi. Na ir tai yra dar vienas veiksnys, arba dar viena priežastis, kodėl šis tyrimas man pasirodė aktualus, ar ši tyrimo tema pasirodė aktuali. Viena vertus, mes galėtumėm sakyti, kad žemės grąžinimas visoje Lietuvoje vyko vienodai, pagal vienodą tvarką ir visiems piliečiams jisai turėjo būti toks pats. Tačiau kita vertus, kai kalbam apie pietryčių Lietuvą, mes turime tokį išskirtinumą, kurį padiktuoja demografija. Regionas yra apgyvendintas žmonių, kurie skiriasi savo tautybę. Ir dėl to aš pasirinkau per etniškumo prizmę žiūrėti į žemės grąžinimo procesą. Taip pat į tautinės arba etninės mažumas mes galime žiūrėti kaip į tam tikras statuso grupės. Ir žemė visą laiką buvo susijusi su statusu žmonių, arba didelę istorijos dalį buvo susijusi. Konkrečiai šiame regione vienas įdomiausių dalykų, kuris regiono gyventojams lėmė, kaip bus grąžinama jų žemė, buvo rėžiniai kaimai. Tai toks fenomenas, kurio pradžia yra Valakų reformoje, kuomet susiformavo tam tikro tipo žemėvalda. Galbūt tie žmonės, kurie yra kilę iš rytų Lietuvos, o pietryčių Lietuvos, gerai žino, kas yra rėžiniai kaimai. Tai tokio tipo gyvenvietės, kurios, na, sakykime, atrodo taip, kur yra viena gatvė ir išilgai jos įsidėstę gyventojų sklypai, kurie yra tiesiog tokie siauri, ilgi žemės ruželiai. Rytų Lietuvoje tokio tipo žemėvalda išliko ganėtinai ilgai, kadangi tarpukariu kraštas priklausė Lenkijai ir jame nebuvo tokiu pat lygmeniu arba mastu įgyvendinta žemės reforma. Tokio tipo žemėvalda, na, rėžinė žemėvalda liko ir buvo panaikinta tik tai sovietmečiu, kuomet gyventojų žemė buvo nusavinta ir sutelkta kolektyviniuose ūkiuose. Taigi sovietmečiu tokio tipo žemėvalda neegzistavo, tačiau vėliau jinai atsikūrė prasidėjus žemės grąžinimui ir atsikūrė ne tiek kaip faktas, kiek kaip problema, kadangi žemės grąžinimo sumanytojams reikėjo ją spręsti, reikėjo galvoti, kaip grąžinti žemę tuose kaimuose, kurie anksčiau buvo rėžiniai. Ir tai buvo tam tikra problema tiek žemės reformos planuotojams, tiek tiems žmonėms, kurie norėjo sugrįžinti žemę. Išeitis buvo rasta tokia, grubiai tariant, kad buvo stengiamasi sužinoti buvusių kaimų ribas, juose nustatyti pretenduojančių žemę gauti žmonių kiekį, tuomet padalinti tą žemę to buvusio kaimo ribose, na, proporciškai anksčiau turėtai žemė. Praktiškai tai reiškia labai įdomų dalyką, būtent tai, kad postsocialistinė dekolektivizacija arba žemės grąžinimas išvirto, na, arba turėjo tokį netikėtą rezultatą, kad atsikūrė labai keisto pobūdžio kolektyvinė nuosavybė. Ir ką aš turiu omeny, tai sakydamas, kad
nesant galimybės nustatyti, kur tiksliai tame buvusiame kaime žmonės turėjo žemę, visi žmonės, kurie pretendavo buvusiuose režiniuose kaimuose susigražinti žemę, buvo padaromi tų bendrų buvusio kaimo ribose apibriešto žemės sklypo savininkais. Tai yra bendro savininkais. Jiems buvo pasakoma, kiek maždaug žemės jie gali turėti arba kokią dalį to kolektyviškai turimo sklypo jie valdo. Tačiau kur tiksliai yra jų žemės ribos, jie turėjo susitarti tarpusavyje. Ir tai lėmė daugybę konfliktų tarp pačių gyventojų, pirmiausia, kurie siekė buvusiuose režimuose kaimuose sugrąžinti žemę. Trumpai tariant, čia susidarėme su tokiu paradoksu, kad procesas, kuris prasidėjo po sovietmečiu ir kurio tikslas buvo gražinti žemę jos buvusiems savininkams ir atstatyti privatinės nuosavybės institutą, kuris buvo panaikintas sovietmečiu, kad toks procesas galiausiai atnešė netikėtų rezultatų, būtent tą kolektyvinę, tokią labai keistą kolektyvinę nuosavybę vėl. Kitas natūralus klausimas, kuris gali kilti, kalbant apie žemės grąžinimą po sovietmečių pietryčių Lietuvoj, tautinių mažumų atstovams bendrai, arba tarkime lenkų tautinės mažumos atstovams konkrečiai. Ir klausimas, kurį aš dažnai girdėjau, kalbėdamas arba pristatinėdamas savo disertacijos temą, tai kaipgi veikia šitą procesą, tas faktorius, kad tam tikras asmuo galėjo priklausyti vat, lenkų tautai mažumai arba kokie nors kitai tautai mažumai, ar tai buvo faktorius, ar nacionalizmas kažkaip tai įtakojo arba darė poveikį tam procesui. Dažniausiai visi nori girdėti vienokį arba kitokį atsakymą, kad arba taip įtakojo, arba ne, neįtakojo. Ir man kaip mokslininkui, kaip sociologui tenka pateikti nuviliančius rezultatus, kad ir taip, ir ne. Tai viena vertus, etniškumas nedarė poveikio žemės grąžinimo procesui pietryčių Lietuvoje po 90-ųjų. Ir ką aš turiu omenyje taip sakydamas, tai būtent tai, kad po 90-ųjų įstatymai, kurie buvo priimti ir kurie reglamentavo žemės grąžinimo tvarką, buvo etniniu požiūriu neutralūs, angliškai sakytume colorblind, nes jie numatė, kad kiekvienas pilietis turi vienodas teisės susigražinti savo arba savo vėliau jau giminaičių turėtą žemę. Šiuo požiūriu nepasisekė galbūt tik tai tiems, kurie emigravo iš Lietuvos po antro pasaulinio karo. Pirmiausia, čia tikriausiai turėtumėm kalbėti apie Lietuvos lenkus, kurie iki antro pasaulinio karo sudarė ženklę Vilniaus miesto ir aplinkinių rajonų gyventojų dalį. Taigi tie lenkai, kurie emigravo sovietmečiu iš sovietinės Lietuvos, tapo, tarkime, socialistinės Lenkijos piliečiais ir kurie po 90-ųjų negavo Lietuvos pilietybės, jie jau negalėjo sugrįžinti žemės nepriklausomo Lietuvoje, na, dėl to, kad tiesiog nebuvo Lietuvos Respublikos piliečiai. Visi kiti gyventojai turėjo tokią galimybę ir čia verta priminti, kad skirtingai negu kitos dvi Baltijos šalys, Estija ir Latvija, Lietuva po 90-ųjų metų pritaikė ganėtinai liberalų pilietybės tokį įgyjimo įstatymą arba tvarką, kuri numatė, kad visi to meto Lietuvoje gyvenę asmenys, pageidaujantys gauti Lietuvos pilietybę, turėjo tokią teisę ir jie galėjo laisvai pasinaudoti. Taigi visi Lietuvos piliečiai galėjo sugrąžinti žemę, pilietybė buvo pakankamas kriterijus ir daugiau įstatymas kažkaip nereglamentavo papildomai, nieko nesakė apie tai, kokios tautybės arba kokio etninio konteksto žmonės gali tą žemę sugrąžinti. Tačiau jeigu žiūrėtumėme į tai, kaip tas procesas buvo įgyvendinamas praktikoje, o ne tik į tai, kaip jisai buvo suplanuotas arba koks jo vaizdinys turėtas galvoje,
Galėtume matyti, kad tam tikrų laikotarpių, tam tikrose vietose arba tam tikrose institucijose atsirasdavo praktikų, kurias tikrai galima laikyti diskriminacinio pobūdžio. Ir čia tikriausiai reikėtų kalbėti apie tam tikrų institucijų atstovus, valdininkus, kurie tautinių mažumų atžvilgių elgėsi diskriminaciškai. Verta paminėti kelis iškalbingiausius tokius pavyzdžius. Pirmas jų yra susijęs su tuo, kad tam tikrų institucijų pareigūnai atsisakė konkrečių laikotarpių, jis nebuvo ilgas, atsisakė priimti kai kurių piliečių dokumentus, kurie liudijo tų piliečių teisę į žemę. Na, tiesiog dokumentus, kurie įrodė žemės turėjimo faktą. Dabar, kodėl tie dokumentai buvo nepriimami? Dėl to, kad tie dokumentai buvo išduoti tarpukario Lenkijos valstybės, Vilniaus krašto arba pietryčių Lietuvos gyventojams ir tam tikrų laikotarpių kai kurie pareigūnai atmesdavo šitus dokumentus, laikydami juos išduotus okupacinės valdžios, okupacinės Lenkų valdžios pietryčių Lietuvoje ir dėl to kaip nelegitimius, neteisėtus. Tačiau laikui bėgant tai buvo per didelė problema, kad būtų ją galima ignoruoti, matyt žmonių, kurie turėjo tokius dokumentus, buvo pakankamai daug. Ir tie dokumentai, na, jie tiesiog liudijo tą faktą, kad asmuo turėjo tą žemę, ją kažkaip įsigijo, nusipirko ar paveldėjo. Galiausiai institucijos ir jų atstovai priėmė tos dokumentus, na, ir jų pagrindu priėmėjo kažkokius sprendimus dėl žemės gražinimo arba negražinimo. Kitaip tariant, nustojo ignoruoti tą faktą, kuris tiesiog buvo užrašytas kita kalba. Tačiau tai sukūrė problemų tiems asmenims, kurie siekė susigražinti žemę, tiems tautinių mažumų atstovams, kadangi kol tie dokumentai nebuvo priimami ir kol žemės grįžimo procesas buvo tam tikrai daliai Lietuvos gyventojų sustojęs, visiems kitiems asmenims šis procesas judėjo nustatytą tvarką toliau ir galbūt ne vienas iš žiūrovų yra girdėjęs arba girdėjusi apie tokį dalyką kaip žemės kilnojimas, kuris buvo įstatymiškai įtvirtintas, kai kalbame apie dekolektivizaciją ir žemės grąžinimą. Na ir jis reiškia ganėtinai paprastą dalyką, kad jeigu asmuo, tarkime, negalėjo atgauti savo arba savo giminės turėto žemės kur nors Žemaitijoje, dėl to, kad ta žemė buvo užstatyta kokiais nors pastatais, tarkime, darželiais arba ligoninėmis ir panašiai, jis galėjo pretenduoti atgauti tą žemę kitoje Lietuvos vietoje, ten, kur buvo laisvos žemės, tokiam na, valstybiniam laisvos žemės fonde. Ir natūralu, kad daug žmonių norėjo savo žemę persikelti arčiau sostinės, ten, kur žemė yra brangesnė, komerciškai galbūt jau tada žmonės skaičiavo būsimą naudą, kurią galėtų patirti arba turėti dėl tokio, sakykime, taip apkeitimo žemės arba žemės perkelimo ir na, tiesiog dėl tokio intereso siekė persikelti savo žemę iš kitų Lietuvos regionų arčiau Vilniaus. Arčiau Vilniaus, taigi ir arčiau tų vietų, kuriuose kompaktiškai nuo seno gyvena Lietuvos Lenkų tautinė mažuma, o taip pat ir kitos tautinės mažumos, tarkime, Totoriai arba Baltarusiai. Tad kol daliai Lietuvos gyventojų ir Lietuvos piliečių šis procesas buvo sustojęs, kaip minėjau, visiems kitiems jisai tęsėsi ir tas gražintino žemės fondas po truputį traukėsi ir tos gražintino žemės kiekis mažėjo. Tad kai tie žmonės pagaliau grįžo į žemės gražinimo procesą, kuris jiems buvo sustabdytas, sakykime taip, jie jau patyrė, kad žemės, kurią jie gali atgauti, kiekis yra mažesnis. Kas dar įdomu šitoje vietoje yra tai, kad iš pradžių galbūt buvo manoma, kad pietryčių Lietuvoje žemės, kurią bus galima gražinti, tikrai užteks visiems. Dėl to, kad iš šios Lietuvos dalies daug savininkų, kaip minėjau, pokariu emigravo. Na ir galbūt buvo turima tokia idėja, kad kadangi buvusių savininkų nebėra, žemė yra kaip ir be šeimininkų, ar ne, ją bus galima gražinti, galbūt kitiems norintiems. Tačiau vis tiek to žemės pietryčių Lietuvoje na, pritrūko ilgainiui. Taigi, tai yra vienas toks ganėtinai aiškus diskriminacinės praktikos pavyzdys, kuris buvo taikytas tam tikrai daliai Lietuvos piliečių, kurie yra kitos tautinės priklausomybės. Antras ryškesnis tokių diskriminacinių praktikų pavyzdys galėtų būti siejamas su Artūro Merkio veikla, kuomet jisai buvo įgaliotinis, vyriausybės įgaliotinis Vilniaus rajone.
Ir čia tikriausiai reikėtų priminti šiek tiek istorijos. Paskelbus nepriklausomybę, dalis Lietuvos Lenkų politinio elito, kuris buvo galbūt lojalesnis Maskvai, bandė pietryčių Lietuvoje skelbti Lenkų autonomiją. Bandymas buvo nesėkmingas. Na ir tos vietos savivaldybių tarybos, kurios galbūt palaikė tokią idėją, jos buvo paleistos ir jas valdyti buvo paskirti vyriausybės įgaliotiniai. Vienas jų buvo Artūras Merkys, kurį čia ir minim, ir jo valdžios laiku jisai priiminėjo tam tikrus potvarkius, kuriais leido kurtis rajone žmonėms atvykstantiems iš Vilniaus miesto. Vilniaus miestas tuo metu jau buvo ganėtinai, kalbant apie gyventojų sudėtį, lietuviškas. Ir net Vilniaus miesto lietuviai naujakuriai gavo teisę kurtis rajone. Jiems buvo išduodami sklypai individualiai statybai. Ir tai buvo daroma anksčiau, negu kad buvo įvykdyta žemės restitucija to rajono gyventojams. Taigi Vilniaus miesto gyventojai žemę ten gavo anksčiau, negu ją atgavo vietiniai rajono gyventojai. Tokia veikla buvo politiškai motivuota. Pats Artūras Merkys vėliau yra pasakęs, kad taip buvo siekiama pakirsti autonomijos rėmėjų Vilniaus rajone galią pozicijas. Tačiau, nepaisant to įgaliotinio noro ar motyvų, vis tiek šią veiklą galime laikyti diskriminacinę ir dėl jos dalis žmonių taip pat patyrė sunkumus susigrąžinant savo žemę Vilniaus rajone. Tokie yra du galbūt ryškiausi atvejai, kuriuos galėtumėm vadinti diskriminaciniais. Kai kalbam apie žemės grąžinimą tautinių mažumų kilmės gyventojams rajone. Tai tokios buvo žemės reformos sumanytojų intencijos ir taip maždaug atrodė žemės grąžinimas praktikoje. Kaip minėjau, pagrindinė intencija buvo atstatyti teisingumą, kuris buvo pažeistas okupacinės sovietų valdžios, kuri nusavino gyventojų žemę, atstatyti tą teisingumą atiduodant sovietmečių kolektyvizuotą žemę Lietuvos gyventojams arba palikonims žemės nuosavybės turėtojų. Praktikoje, kaip minėjau, žemės grąžinimas turėjo būti etniškai neutralus. Įstatymai numatė, kad visi turėjo lygias teisės susigražinti žemę ir niekas neturėjo būti diskriminuojamas dėl savo etinės kilmės. Tačiau būta atvejų, kuomet tos diskriminacijos nebuvo išvengta, jinai buvo, tačiau labai svarbu pabrėžti ir pažymėti, kad tai nebuvo sisteminė diskriminacija, jinai geriausiu atveju galime kalbėti apie sporadiškai pasirodžiusią epizodinę diskriminaciją tautybės arba etniškumo pagrindu. Kaipgi šis procesas atrodė patiems tautinių mažumų gyventojams? Šitą klausimą užduoti yra svarbu, nes mes galim kalbėti apie tai, kaip objektyviai vyko žemės grąžinimo procesas pietryčių Lietuvoje, kaip jį numatė ir reglamentavo galiojantis to meto ir esami restituciją apibrėžintys įstatymai, kaip šias svarbias reformas matė jos įgyvendintojai, kaip jas racionalizavo, kokiais motyvais vadovaujantis šitą reformą buvo vykdoma. Tačiau labai svarbu suprasti ir subjektyvų šių reformų veidą, tai yra kaip žemės grąžinimą patyrė patys asmenys, kurie siekia sugrąžinti savo arba savo tėvų turėtą ar senelių turėtą žemę. Tad šio tyrimo metu aš apklausiau kelias dešimtis daugiausiai Lietuvos Lenkų tautinės mažumos atstovų, intelektualų, o taip pat paprastų žmonių, kurie siekia susigražinti žemę. Ir būtent teiravausi jų apie jų asmeninės patirtis, kurias jie išsinešė iš vienu atveju pasibaigusio žemės gražinimo, o kitu atveju proceso, kuris vis dar tęsiasi, nes yra, kaip minėjau, žmonių, kurie dar savo žemės pietryčių Lietuvoje, konkrečiai kalbant Vilniaus mieste, dar neatgavo. Tad vėlgi tikriausiai tenka nuvilti tuos, kurie nori kažkokių labai aiškių atsakymų. Atsakymai įvairavo ir toks ir buvo tyrimo tikslas – išskleisti tą patirčių įvairovę, pasižiūrėti, kaip tos patirtis skyrėsi arba buvo panašios tam tikrais atvejais, kurių žmonių patirtis buvo skirtingos ir panašiai. Čia būtų galima išskirti keletą tokių įdomių tendencijų, kurios pasimatė iš etnografinių interviu su žmonėmis siekusiais sugrįžinti žemę. Daugelis žmonių, kuriuos aš kalbinau savo tyrime ir kurie priklauso tautiniams žmonėms, teigia, kad neteisybė, kurią jie patyrė siekdami sugrįžinti žemę,
buvo tokia pati neteisybė, kurią patyrė ir lietuvių kilmės asmenys šitame pačiame procese. Netgi kartais šie žmonės labai demonstratyviai siekdavo pabrėžti tai, užakcentuoti, kad jokių būdų tai nebuvo dėl to, kad jie buvo lenkai, tarkime, arba kokios nors kitos tautybės asmenys. Daugelis kalbintų žmonių, kalbėdami apie tuos sunkumus, kuriuos patyrė, referavo į galbūt kažkokius tai pareigūnus arba politikus, į tam tikro rango asmenis arba tam tikrus profesijos atstovus, valdininkus, biurokratus, tačiau ne į asmenis, kurie būtų tam tikros etnės grupės nariais. Taigi, kitaip tariant, etniškumo nepabrėždinėjo arba pabrėžė jį tik tai tam, kad pasakytų, kad jisai buvo nesvarbus. Ir tai galime skaityti kaip tam tikrą konflikto vengimo strategiją. Konfliktas nėra maloni būklė, į kurią žmogus norėtų papulti arba kurioje norėtų būti, tai ganėtinai natūralu, kad konflikto yra vengiama, tuo pat metu bandoma užginčyti kažkokią tai priežastį konfliktui ir nenorima būti galbūt marginalizuotais to konflikto kontekste. Tad tam tikrą prasme galėtumėm sakyti, kad šitie atsakymai liudija apie tam tikrą norą integruotis į platesnę visuomenę, sakant, kad na, mes kentėjome nuo tų pačių problemų, kaip ir visi likę Lietuvos gyventojai, na, daugiausiai lietuvių kilmės gyventojai. Dar vienas dalykas, kuris paaiškėjo arba išniro pokalbiuose su paprastais regiono gyventojais, kalbant apie restituciją, buvo tai, kad iš žmonių pasakojimų galima sudaryti tokį įspūdį, kad restitucija buvo šeimos reikalas. Dažniausiai šeima buvo ta vieta, kurioje buvo sprendžiamos pagrindinės su žemės grąžinimu susijusios problemos. Galbūt vyresnio amžiaus tėvai nemokėjo pakankamai gerai lietuvių kalbos ir tas žemės grąžinimo procesas jisai strigo arba vilkinosi tol, kol jų atžalos baigė universitetus, profesinės mokyklas ar kolegijas, gavo tam tikrą išsilavinimą, pagerėjo jų lietuvių kalbos žinios ir na, jie jau jautėsi tvirčiau arba pakankamai tvirtai, kad galėtų minti biurokratinius koridorius, ginčytis su įvairiais biurokratais lietuvių kalba. Na ir pastovėti už save. Ir pastovėti taip pat už savo tėvus arba senelius. Taip pat šeima suteikdavo tam tikrą atramą arba buvo tas toksai tinklas, kurio pagalba buvo galima amortizuoti tam tikrus patiriamus sunkumus. Tiesiog brolių, seserų tarpe galima buvo tas problemas aptarti, paderinti strategijas, kaip tą žemę sugrąžinti. Dažnai būdavo taip, kad vieniems asmenims pradėjus tą procesą, tarkim tėvams, jį perimdavo vaikai, arba galbūt broliams, seserims pradėjus procesą, jį perimdavo kiti broliai ir seserys. Ir šia prasme, žemės grąžinimas priminė tam tikrą estafetės procesą, kurio metu ta lazdelė tiesiog buvo perimama vieno ar kito giminaičio. Po to, kai prieš jį procesą dalyvavęs šeimos narys, galbūt pavargdavo arba neturėdavo jėgų vienas pats tvarkytis su visais žemės grąžinimo klausimais. Čia taip pat svarbu paminėti ir tai, kad ne visi žmonės dalyvavę šiame procese turėjo pakankamai įvairių kapitalų reikalingų sėkmingam šio proceso užbaigimui. Ir kalbėdamas apie kapitalus, aš turiu omenyje ne tik ekonominį kapitalą arba pinigus, bet ir simbolinį kapitalą, tarkime, išsilavinimą arba kalbinės žinias, kurių taip pat reikia ir dažnai reikėjo tautinių mažumų atstovams tam, kad jie galėtų sugrąžinti žemę. Ir šių liudijimų kontekste išryškėja tam tikra problema, kai mes kalbame apie žemės grąžinimą pietryčių Lietuvos gyventojams, bendrame žemės grąžinimo kontekste, bendrame visos šalies mastu turiuomenį. Tai problema yra susijusi su tuo, kad, kaip aš įvardinu tai savo darbe, turimų kapitalų arba resursų atžvilgių nevienodos socialinės arba etninės grupės, nes labai dažnai etninė grupė persipindavo su tam tikro socialinio arba statuso grupėmis, tai dažnai būdo taip, kad resursų atžvilgių ne visos šios grupės buvo lygios ir ne visos šios grupės turėjo lygias galimybės atgauti žemę, tačiau įstatymai jas traktavo lygiai. Ir šiuo požiūriu ši prieiga, kurią pasirinko tuo metu lietuvių skirtingos valdžios, jinai galbūt nebuvo pakankamai palanki tautinių mažumų atstovams siekiant susigrąžinti žemę pietryčių Lietuvoje.
Čia galime svarstyti, kad galbūt būta šiokios tokios prasmės arba racijos taikyti pozityvios diskriminacijos strategiją arba priemonės tam, kad šiek tiek išlyginti tuos šansus, kuriuos skirtingų etninių ir socialinių grupių atstovai šalyje turėjo restitucijos proceso metu. Svarbų vaidmenį vaidino ne tik ekonominis ir simbolinis kapitalas, tačiau ir bendros žinios apie žemės grąžinimo procesą. Be abejo, jos turimos skurdžios bendros žinios siejasi su anksčiau minėtais kapitalais, tačiau tiesiog čia galima įvardinti tai kaip informacijos trūkumą. Iš tikrųjų, žemės grąžinimo apibrėžę įstatymai keitėsi ganėtinai dažnai, jie buvo painus, galbūt reikalavo ir tam tikro teisinio raštingumo. Tuo meto įstatymai, kurie galiojo, jie numatė individualią galimybę savo teises ginti teisme. Kolektyviniai skundai nebuvo tiek populiarūs ir vargu ar buvo galima ginti tautinės mažumos kaip tam tikro kolektyvo interesus. Nors tarptautinių organizacijų stebėtojai, kurie inspektavo Lietuvą, kaip šalis laikosi tautinių mažumų įstatymų, fiksavo pažeidimus, kuriuos patiria tautinių mažumų gyventojai kaip kolektyvai, o ne kaip pavieniai asmenys. Tačiau, bekalbant su pačiais žmonėmis, kurie siekia sugrįžinti žemę, tikrai dažnas pašnekovas minėjo tą momentą, kad galbūt vyresnio amžiaus tėvai ne visuomet buvo pakankamai gerai informuoti, kviesdavo savo vaikus, ar ten dukras, ar sūnus, kad jie paskaitytų laikraščiuose, kas ten rašoma apie tą žemės grąžinimą ir kad galbūt padėtų geriau susigaudyti visame procese. Čia taip pat reikia paminėti irgi svarbų kontekstą, kad pietryčių Lietuvos gyventojai daugiausia buvo žemdirbiai, ūkininkai, mažiau pasiturintis, mažiau galbūt raštingi. Dėl to ir turiu omeny, kad turėjo mažiau visokių įvairių kapitalų, lyginant su kitais šalies gyventojais. Nebūtinai tik tai lietuvių kilmės, mažiau visokių kapitalų ir resursų, kurių reikėjo žemės grąžinimo sėkmingai pabaigai. Tačiau šeima buvo ta vieta, kuri tikrai teikė svarbų resursą, būtent ta prasme, kad jinai buvo kaip toks atramos taškas daugeliui ir vieta, kurioje buvo galima savotiškai amortizuoti arba vieta, kuri savotiškai amortizavo sunkumus patiriamus siekiant susigrąžinti žemę. Dar vienas įdomus dalykas, kuris paaiškėjo kalbantis su paprastais regiono gyventojais apie jų restitucijos patirtis, buvo tas, kad dažnu atveju žmonės apibrėždavo savo vietininkiškumą arba vietinę kilmę ir tai naudojo kaip tam tikrą retorinį argumentą pagrindžiant savo teisę atgauti žemę ten, iš kur jie yra kilę, ten, kur jie yra vietiniai. Čia tam tikrą prasme galime kalbėti apie tai, kas populiariu žargonu tikriausiai yra vadinama tuteišai arba tuteišiškumas, kitaip tariant, išvertus į lietuvių kalbą vietiniai gyventojai arba vietininkiškumas. Ir galbūt irgi verta priminti šios savotiškos tokios hibridinės tapatybės istorinę raidą arba kaip jinai susiformavo ir kokiomis sąlygomis jinai atsirado. Tuteišai yra toksai fenomenas, kuris būdingas ne tik pietryčių arba rytų Lietuvai, ne tik tai Lietuvai plamai, tačiau sutinkamas ir kitose vidurio Europos valstybėse ir visuomenėse. Dažnai tai yra vietininkiškumo arba tokios vietinės tapatybės akcentavimas, dažnai sutinkamas ten, kur dažnai keitėsi valstybių ribos, tam tikri kraštai ir jo gyventojai eidavo iš vienų rankų į rankas, keisdavosi valdžios ir skirtingos valdžios visuomet klausdavo tų žmonių, kokios tautybės jie yra, kam jie save priskiria ir kadangi žmonės, kurie
tuose kraštuose gyvendavo, buvo susimaišę, susipynę, persimaišę ir jų tapatybės buvo pakankamai komplikuotos ir hibridiškos. Jie negalėjo aiškiai atsakyti, kad jie yra, tarkime, lietuviai, arba lenkai, arba baltarusai. Tai kaip yra fiksavę surašymų metu tarpukario Lenkijos pareigūnai, dažnai tokių kraštų žmonės į klausimą, kas jūs esate, kuo savo laikote, atsakydavo, kad na, mes esame vietiniai, arba dar populiarus atsakymas būdavo, kad mes esame katalikai. Tuteišai nėra, kaip minėjau, kažkoks išskirtinis fenomenas Lietuvoje. Mes taip pat galime prisiminti ir šišioniškius, tai yra mažosios Lietuvos gyventojus, taip pat tam tikrą hibridinę tapatybę lietuvių, lietuvininkų ir vokiečių. Tai irgi gyventojai tų kraštų, kuriuose keitėsi valdžios ir kurie buvo valdomi skirtingų valstybių. Ir taip pat žmonės pasirinkdavo tokią vietininkišką tapatybę kaip strategiją išvengti konflikto. Jau minėjau, kad dažnas tyrime kalbintas asmuo bandė taip interpretuoti žemės sugrįžimo procesą, kad išvengtų galimų konfliktų. Konfliktų, kuriuos galbūt galėtų suponuoti priklausimas vienai ar kitai etniniai grupiai, arba konfliktų, kuriuos galėtų suponuoti bandymas žemės grąžinimo procesą interpretuoti kažkaip tai per etninę prizmę. Tai vietininkiškumo apibrėžimas yra galbūt dar viena strategija vengti tokio konflikto, bet tai taip pat yra bandymas labai aiškiai pasakyti, kas turi teisę šioje vietoje atgauti žemę ir kodėl jisai turi tokią teisę. Tai buvo labai dažna strategija arba labai dažnas savęs pateikimas, besikalbant su regiono gyventojais apie jų restitucijos patirtis. Taip pat buvo įdomu sužinoti, ar restitucijos procesas stiprino žmonių priklausimo tam tikrai etniniai grupiai jausmą. Ar tai kaip nors veikė etninių grupių ribas, ar tos ribos kaip nors tvirtėjo, ryškėjo, konsolidavosi. Ir čia vėlgi tenka nuvilti, nes vienareikšmiško atsakymo nėra. Galime pastebėti nebent tokią tendenciją, kad asmenys, kurie nesijo savęs su Lietuvos Lenkus ir kitas regiono tautinės mažumas atstovauti siekiančią politinę partiją, greičiai turiu omenyje Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos partiją, tokie žmonės, kurie savęs nesijo su šitą politinę jėgą, jie buvo linkę manyti, kad etniškumas nevaidino svarbaus vaidmens restitucijos proceso metu, kad problemos, kurios kilo žmonėms, bandant sugrąžinti žemę, kilo jiems ne todėl, kad jie yra lenkai arba dėl to, kad jie yra tautinių mažumų kilmės. Problemos jiems nutikdavo, o nebuvo sukeltos kažkieno tai tyčia. Na, o jeigu buvo sukeltos, tai dėl visko buvo kaltinami dažniausiai valdininkai arba politikai. Ir atvirkščiai, žmonės, kurie savęs jiems su šia politinė jėga arba kurie jai priklausė, buvo tvirčiau įsitikinę, kad na, tos problemos, kurias jie patyrė, buvo patiriamos dėl to, kad jie yra lenkų kilmės ir kad jos buvo sukeltos jiems dėl to, kad jie yra lenkai arba nutikdavo jiems dėl to, kad jie yra lenkai. Šiuo atveju mes galime matyti tokias tendencijas. Tačiau, kaip ir minėjau, bendrai negalime teikti, kad jeigu žiūrime į restitucijos procesą per tą subjektyvę prizmę, per tai, kaip žiūrime į restitucijos procesą pačių jos dalyvių akimis, negalime vienareikšmiškai sakyti, kad restitucijos procesas buvo stipriai veikiamas etniškumo faktoriaus. Kaipgi galėtumėm apibūdinti šito tyrimo rezultatus ir ką galėtumėm svarbiausia išsinešti iš šito tyrimo apie žemės grįžimo procesą, kuris prasidėjo nepriklausomybės pradžioje ir praėjus daugiau kaip 30 metų vis dar nėra pasibaigęs. Kai kurie mokslininkai, kalbėdami apie tautinių mažumų integraciją, vartoja tokį terminą įtrauktis be solidarumo. Galbūt šis terminas yra tas terminas, kurio paslaugomis galėtumėm pasinaudoti, kalbėdami apie žemės grąžinimą pietryčių Lietuvoje tautinių mažumų kilmės gyventojams. Kaip ir minėjau, tvarka, kuri reglamentavo žemės grąžinimą, galiojo visiems, ji buvo bendra, ji buvo etninių požiūrių neutrali. Ji numatė, kad asmenys, kurie patyrė
tam tikras problemas, siekiant susigražinti žemę, galėjo kreiptis ir savo teisės ginti teismuose. Tokiu atveju besikreipiančiam į teismą žmogui veikiausiai būtų reikėję turėti, kaip minėjau, kapitalų skirtingų tam, kad tos teisės galėtų būti apgintos. Pirmiausia, be abejo, būtų reikėję turėti pinigų, sumokėti advokatui, taip pat galbūt sekti visas naujienas, kalbant apie teisinės bazės pokyčius, įstatymus reglamentuojančius žemės grįžinimą ir taip toliau. Be abejo, kalbinės kompetencijos ir natūralu, kad čia regiono gyventojai, kurių gimtoji kalba buvo nelietuvių, kurie galbūt buvo mažiau pasiturintis, galėjo susidurti su tam tikromis problemomis. Viena iš savo knygų, istorikas Timothy Snyderis, yra taikliai pastebėjęs, kad po antro pasaulinio karo, sovietinio laikotarpiu, Lietuvos lenkai iš dominuojančios etinės grupės regione virto mažumą ir jų statusas pasikeitė iš etinės grupės, kuri daugiausia sutinkama miestuose, į etninę grupę, kuri daugiausia sutinkama žemdirbiškuose rajonuose. Taigi tas statuso pokytis atsispindėjo materialiniuose rodikliuose, išsilavinimo lygmenyje ir taip pat bendrose galbūt žiniose, kurių reikėjo tam, kad būtų galima sėkmingai dalyvauti žemės grįžimo procese. Kai kalbama apie šiuos nelygumus, nevienodumus ir skirtingą padėtį skirtingų etninių ir socialinių grupių, tuo pat metu, kai turime omeny, kad įstatymai jas traktavo vienodai, natūralu, kad galbūt galėtumėme pasigesti tam tikro solidarumo šių piliečių atžvilgių, solidarumo, kurį būtų buvę galima parodyti šiems gyventojams, taip jiems padedant jų pastangose susigrįžinti kadaise jų pačių arba jų giminių turėtą turtą. To nebuvo, galbūt tokį vienodą traktavimą lėmė tam tikrą ideologiją, galbūt tam tikras atsineštas įsivaizdavimas, kad, na, nepriklausomybės laikotarpiu esame gavę laisvę ir kiekvienas tą laisvę turi praktikuoti individualiai ir taip, kaip moka. Kolektyvizmas galbūt buvo siejamas daugiau su buvusi sovietinė valdžia ir sovietinė tvarka. Jam galbūt natūraliai buvo jaučiama tam tikra alergija, daugiau pabrėžimas individas, jo pastangos, jo atsakomybė, siekiant susigražinti žemę ir, kaip ir minėjau, galbūt dėl to daugiausia būdų tvarkyti su problemomis, kurios žmonės ištikdavo restitucijos proceso metu, daugiausia tokių būdų buvo individualūs. Kai kalbame apie žemės grąžinimą, kolektyvinės teisės ir individualius būdus spręsti kolektyvinės problemas, tikriausiai čia galime išvelgti daugybę panašumų į kitas sritis, ne tik žemės grąžinimo reformą ir procesą, bet taip pat darbuotojų teisės. Dažniausiai žmonės buvo paliekami arba buvo suponuojama, kad žmonės turi šitas dalykus spręsti individualiai, kažkoks kolektyvinės teisės buvo mažiau akcentuojamos ir panašiai. Čia galime užčiuopti kažką bendresnio, vadinkime tai tam tikro pobūdžio valdysena, būdų, kaip yra valdoma visuomenė ir valstybė, kuomet yra pasitikima labiau individu ir akcentuojama individuali asmens atsakomybė už save ir kviečiama neklausti, ką valstybė gali padaryti dėl jūsų, o ką jūs galite padaryti pats arba ką galite padaryti valstybei. Šiuo požiūriu žemės grąžinimas atspindi platesnės valdžios ir žmonių santykio tendencijas po nepriklausomybinių laikotarpių. Tačiau dar būtų galima grįžti prie to, kaip žemės grąžinimo procesas pietryčių Lietuvoje atrodo lyginant jį su tuo, kaip jisai vyko kitose šalies vietovėse. Iš tikrųjų, panašumų galime aptikti tarp žemės grąžinimo proceso Vilniuje ir aplinkinėse teritorijose su tuo, kaip tas procesas buvo vykdomas vietovėse, kurios buvo komerciškai patrauklios ir kur buvo didesnis interesas sugrąžinti žemę. Tai čia galbūt kalbėtume apie kurortus, pajūrį, galbūt komerciškai patrauklesnės vietovės aplink Kauną. Ten taip pat procesas strigo dėl priežasčių susijusių su korupcija, korupcinių praktikų. Tačiau labai svarbu pabrėžti ir tai, kad pietryčių Lietuvos regionas turėjo tą išskirtinumą, kurį padiktuoja jo demografinė padėtis, tautinė gyventojų sudėtis, būtent tai, kad jis yra etniškai mišrus, tankiai gyvenamas tautinių mažumų. Tad šiuo požiūriu pietryčių Lietuva buvo
išskirtinė. Kaip galime apibendrinti šito tyrimo rezultatus ir ką dar galime pasakyti apie etniškumo faktorių žemės grąžinimo procese Pietryčių Lietuvoje? Kokį vaidmenį tas etniškumas turėjo ir kokį vaidmenį žemės grąžinimas darė pačiam etniškumui? Pastarojo klausimo atžvilgiu, kaip ir minėjau, žemės grąžinimo procesas išryškino kelis Lietuvos Lenkų tapatybės bruožus arba juos užaštrino. Čia pirmiausia turiu omeny vietininkiškumo bruožą ir galbūt tą šeimos svarbos pabrėžimą. Kai kalbame apie patį etniškumo faktorių, kaip ir minėjau, sociologai, kurie tyrė šį regioną, sociologai, kurie tyrė etniškumo procesus ir nacionalizmą šiame regione, perspėjo, kad mokslininkai užsidėję teorinius akinius, per kuriuos į viską galima žiūrėti per etniškumo prizmę, rizikuoja viską ir matyti taip, lyg viskas būtų sąlygota, nulemta etniškumo faktoriaus. Kitaip tariant, tokie teoriniai akiniai mums gali nepadėti pamatyti kažką svarbaus arba kažką, kas egzistuoja tikrovėje, bet kaip tik nuslėpti tą svarbią tikrovę nuo mūsų. Šio proceso kontekste etniškumas išnyra kartais kaip svarbi kategorija, kuri padeda geriau suprasti problemas, kurios gyventojams iškilo siekiant susigrąžinti žemę Pietryčių Lietuvoje. Tačiau labai svarbu pabrėžti, kad etniškumas ne visuomet buvo tas faktorius, kuris nulėmė patį procesą. Kaip ir minėjau, buvo tam tikrų sporadinių diskriminacijos dėl priklausomybės etniniai grupiai epizodų. Tačiau tai, kad per 3 nepriklausomybės dešimtmečius Pietryčių Lietuva tapo daug labiau lietuviška gyventojų sudėties atžvilgiu, negu jinai buvo anksčiau, arba kitaip tariant, tai, kad įvyko tam tikra regiono nacionalizacija, nacionalizuojančia valstybėje, kalbant Rodžerso Brubeikerio terminais, tai galime aiškinti kaip tam tikrą šalutinį poveikį kitų procesų. Pirmiausia, čia tikriausiai kalbėtumėme apie valdininkų savivalę ir korupcinės praktikas, na, o galbūt ir norą tiesiog atsikelti savo žemę arčiau ežeringų vietovių, arčiau sostinės, pasinaudojant to meto galimybės, kurios numatė to meto įstatymai. Taigi visiškai legalia praktika, nors galbūt ir neteisinga vietos gyventojų atžvilgiu. Kitaip tariant, tai, kad krašto gyventojų sudėtis pasidarė lietuviškesnė, mes galime laikyti kaip šalutinio poveikiu tam tikrų kitų procesų, kurie galbūt, kurių varomoji jėga galbūt nebuvo tautinės arba etinės iš ankstinės nuomonės ir nuostatos. Ir tai viena vertus nepaneigia etniškumo reikšmės, etniškumo kaip etnelytinės kategorijos reikšmės, tačiau kita vertus tai taip pat šio tyrimo išvados taip pat leidžia nesureikšminti etniškumo kategorijos ir jos poveikio žemės grąžinimo procesui Pietryčių Lietuvoje.